Sveiki, dar filmas apie badavimą. Aš pats dariau pagal Ivanovo metodiką. Sausas badavimas be vandens 44 valandos. Patartina pradedantiesiems pradėti nuo 20 valandų, kada trečiadienį apie 6 valandą jūs nustojate valgyti. Iki tol valgydami tokį lengvesnį maistą, ryžius, daržovės, geriausiai ryžius, aišku. Be nieko, be prieskonio ir 20 valandų paskiau, iki kitos dienos pietų jūs nevalgot nieko. Tai savotiškas treniravimas, 2-3 kartus tai padarysite, šiek tiek apvalysite savo kūną, tada galite pabandyti prie didesnio to 44 ilgesnio badavimo. Ten yra toks dalykas. Taip pat su maistu šiek tiek penktadienį primažinant apsukas, su mėsom atsargiau, lengvesnį maistą ir pabaigai ryžiai daržovės, kažkas tokio, 6 valandą stop, nei gert, nei valgyt. Ir iki sekmadienio 12 dienos. Per tą laiką kas bus? Penktadienį vakare šiek tiek dar bus keisti pojūčiai, norėsis valgyti, bet tiesiog suimkit savi rankas, vat aš darau dėl savęs, dėl savo sveikatos. Šeštadienį gali pradėti skaudėti galvą labai stipriai, galbūt. Aš neprogramuojusiu, bet tiesiog gali tai būt. Dėl viso ko turėkite mineralinių butelį, netgi nuo galvos skausmo tabletę, nes gali būti skausmas labai stiprus ir jisai tęsis apie 2 valandas. Kraujas valosi, nuodai valosi ir alkanas kraujas, kada jau nėra ką valgyti, jisai valgo ir jame esančias bakterijas valgo. Valosi pas jumis kraujas, valosi smegenys, valosi sąnariai, akis, dantis, kaulai, viskas, kas tik tai kūne, kažkur tai buvo, kažkas nešvaru, įsivalo. Jeigu jums skaudėjo kelis sąnaris ir jūs negalėjote net lipti laiptis dėl skausmo, tas skausmas jums išnyks sekmadienį jau apie 12 valandą, kada jūs baigsite apie badavimą. Miegas kitoks bus keistokas. Apie 6 valandą šeštadienį galite jausti karštį skrandyje. Karštis gerai, jis išdegina ten viską. Viskas nereikalinga. Ir stengitės kiek įmanoma išvengti drėgmės. Jeigu viskas gerai, jūs skausmo nejaučiat, tada geriau iš vis nieko negerti. Absoliučiai iki sekmadienio po 12. Po to, sekmadienį, pasižiūrėkite į savo savijotą, kaip šviesos bus jūsų protas, kaip šviesų bus akysė, kaip lengvas jūsų bus kūnas, visai kitoks. Šiek tiek galbūt jausis toks savotiškas rūkas smegenyse, toks kaip lengva hipnozė, bet tai čia laikinai, kol neišsivalo viskas, smegenyse irgi įsivalys kapiliarai ir kraujagyslės ir pačios smegenys. Po to, po badavimo, lengvai pradėti valgyti salotos ryžiai ir tai antrą kartą, kada jau prisėsit valgyti kažką tai rimčiau tada. Tai va tiek apie badavimą, jisai tikrai labai gerai veikia. Nėra labai lengva daryti, ne kiekvienam galima sakyti, bet pabandyti verta bent 20 valandų trečiadienį. Tai padės. Ir pasijausti paskiau kitaip. Vanduo, krūdinimasis ir badavimas suteiks jums labai daug jėgų. Tai tiek, ačiū, kad žiūrėjote, iki malonaus.